Laidą pristato Vilniaus žvėryno odontologijos klinika. Laidos draugas Modi 2 drabužiai vaikams. Puoškime mylimiausius. Turbūt nepaslaptis, jog visų mūsų šeimose pasitaiko dienų, kurios nesaldžios. Kasdienybę palydi ne tik šypsenos, bet ir konfliktai, durų trankimas kartais pasitaiko net ir ašarų. Ypač namuose, kuriuose auga vaikai. Kas kaltas? Ar nepaklusnus vaikai, ar nesuprantantis tėvai? Atsakymo apie darną ir bendrą kalbą su vaikais ieškome reportaže. Ginčiai, konfliktai ar net ašaros. Pripažinkime, to būna visuose namuose, ypač ten, kur auga vaikai. Savo atžaloms norime paties geriausio, tačiau ne visada pavyksta vieniems kitus suprasti, išklausyti. Šiandien jums parengėme gražią istoriją, kai pastangos ir noras net ir sunkiausiais atvejais padeda rasti bendrą kalbą. Du vaikus auginanti Aušra, kaip ir visos mamos, ieškojo būdų su jais susikalbėti, o atsakymą rado specialiuose tėvų mokymuose. Tad apie viską nuo pradžių. Auginu du sūnus, vienam 14, kitam 6,5. Didelis laiko tarpas, ta prasme, skirtumas tarp jų pačių. Aišku, paauglystė pas mus dabar prasidėjusi ir tai labai stipriai juntama. Ir ko gero, aš jau labiau dėl paauglio kažkokiu, tai na, tiesiog ieškojau atsakymų, kaip man su juo rasti bendrą kalbą. Atsakymus Aušra sako radusi tėvų kursuose. Čia specialistai į problemą rekomendavo pažvelgti kitaip ir į vaikų širdeles ieškoti naujų kelių. Vaikus paprastai auklėjam taip, kaip suprantam. O supratau, kad ko gero kartoju savo tėvų klaidas, kurių visai ketinau nedaryti. Ir ta papildoma medžiaga, kurią teikia tie kursai, kuriuos tu išklausęs, įgauni kažkokių galbūt ir praktinių įgūdžių, mane paskatino eiti ieškoti atsakymų į savo tuos išsikeltus klausimus. 10 susitikimų kursą dėstantis psichologas aiškino, kad per mokymusi vaikas stengiamasi pažvelgti iš naujo, suprasti jo asmenybę, ieškoti bendrystės. Bendrai tėvai atėję grupė yra tie, kurie ieško atsakymų arba kažko tai naujo, kas yra jiems nežinoma, ne tik tai dėl problematikos. Problematika yra ta, kad tėvystės niekas nemokina, nemoko. Jokia mokykla ar įstaiga tokių žinių neteikia. Pasak psichologo, dauguma tėvų pirmiausia bando keisti vaikus. Tačiau čia kiekvienai mamai ar tėčiui reikėtų stabtelėti. Vaikai keisis tik tada, jeigu keisimės mes patys. Paprastai, kai tu kalbėsi su vaiku, galvoji, kad jis tai kažką daro netinkamai. Ir man tai buvo atradimas ir savo pačiai, ir pasiklausius kitų tėvelių, kurie lankė tuos kursus, kad vis dėlto mes visi susirinkome ne dėl to, kad yra problemos su vaikais, o dėl to, kad yra problemos su mumis. Aušra sako, prisimenanti vieną jai patikusi metodą, galinti padėti, kaip paauglys tiesiog atsisako klausytis. Man labai kažkaip įstrigo mintis, kad tėvai paaugliui turėtų būti kaip spinta. Ir tada, kada jam reikia, jis ateina, atsidaro, pasima, ką reikia iš tos spintas ir eina į šoną, o tėvai toliau, reiškia, kaip tas spintas stovi nebyliai. Ir išlaukti tą momentą, kažkaip tos konfliktus išgyventi, nevystant jų, nekurstant, neprovokuojant. Kiekvienas vaikas labai individualus, todėl ir būdas jį pasiekti skirtingas. Tačiau visiems tėvams galioja ta pati taisyklė – nepasiduoti provokacijoms ir išlikti ramiems. Iš tikrųjų, tai aš esu iš tų emocionalių žmonių ir sakykime, tos mano emocijos tikriausiai, kaip jaučiuosi, taip ir atrodo, ką galvoju, tą ir sakau, iš karto, spontaniškai, ir tai yra, ko gero, ta mano bėda, dėl to, kad dabar jau mokaisi suskaičiuoti iki 10, tam, kad pakalbėti su vaiku, jau nusiraminus. Vilniaus visuomenės sveikatos biure vykstančius kursus vedantis psichologas apie šeimos antvarką kalba plačiaja prasme. Pasak jo, šeimai didelę įtaką turi ir mūsų panti aplinka, ir mūsų kaip visuomenės įpročiai. Pasikeitus santvarkai, pasikeitus mūsų valstybė į demokratinį, norom nenorom atėjomis ir į šeimą demokratinį, autoritarinis valdymas, jisai aplinkoje dingo. Šeimoje mes irgi turime tartis. Turime spręsti globaliai visi vieną ar kitą klausimą. Už kažkokius veiksmus atsakingi yra suaugę. Tas yra neabejotina. Bet kad vaikus kviečiame įsitraukti į bendrą veiklą ir spręsti bendrus klausimus,
tai jau irgi yra demokratinis pagrindas. Praėjo beveik pusmetis nuo to laiko, kai Aušra išklausė tėvams skirtus mokymus. Šiandien jis sako galinti kur kas lengviau susikalbėti su vaikais ir išspręsti konfliktinės situacijas. Kursai organizuojami du kartus per metus ir pritaikyti įvairaus amžiaus vaikus auginantiems tėvams. Iki mokyklinio amžiaus vaikų tėvams, taip pat yra pradinių klasių vaikų tėvams ir šį rudenį organizavom pirmą kartą grupę skirtą tėvams, kurie augina paauglius, tai yra 5-9 klasių. Nenumoti ranka ir nuolat ieškoti sprendimų. To mus moko specialistai, kad ir sunkiai sukalbamas vaikas nori ir turi būti suprastas, išklausytas. Juk asmenybė susiformuoja vaikystėje, vėliau gali būti labai sunku ką nors pakeisti. O kasgi, jei ne mes, padėsime vaikams augti.